Sveiki, čia žaidimo DNR ir mes žaidžiame Assassin's Creed Origins. Viena ilgiausiai gyvuojančių šių laikų žaidimų serija Assassin's Creed yra jau pakankamai ilga, kad galėtų pasigirti tiek žaidėjų iki šiol nepamirštamomis aukštumomis, tiek ir gėdą ir nusivylimą užtraukusiais nuosmukiais. Tai serija, kuri ne kartą tapdavo memų šaltiniu, kartais iš gerosios pusės, o kartais iš neigiamos. Kaip bebūtų, Ubisoft tikrai nesiruošia šios aukso gyslas laidoti ir tai įrodyt bando iškart keliais frontais. Žaidimo kūrimui skyrė visais metais daugiau laiko. Drąsiai čiupo laikmetį, kurio dar niekas žaidimo pasaulyje dorai netyrinėjo, ir dar drąsiau žengė keletą vabank ėjimų. Visiškai pakeitė visiems įprastą kovos sistemą bei pabandė papasakoti istoriją, kurią gali papasakoti tik vieną kartą. Visos žudikų brolijos kilmės istoriją. Assassin's Creed Origins yra toks drąsus, kad daugiau nei pusė jo sprendimų ir inovacijų gali lengvai atbaidyti net prisiekusi serijos gerbėją. Kita vertus, tokia žaidimo drąsa gali būti nepakankama naujiems žaidėjams suburti. Nes kas norės žaisti, nors ir labai atsinaujinusi, ilgametę serijos žaidimą, kai gali pradėti nuo naujų modernių hitų. Šiaip ar taip, net jei neužkariaus tiek žaidėjų širdžių, kiek buvo planuota, Assassin's Creed Origins pasiekimai dar ilgai išliks kaip sektini ir mažų mažiausiai įspūdingi. Žaidimas pagaliau įmeta žaidėją į maždaug 50 metus prieš mūsų erą – senovės Egiptą. Kaip tik tą laikmetį, kai Egiptas jau išties galėjo vadintis senovės Egiptu. Žaidimą vaizduojamo laikotarpio Egiptą valdo Ptolomėjus XIII ir kaip tik tuo metu rungėsi su vis didesnė įtaka įgaunančią Kleopatrą. O žaidėjas šių istorinių įvykių fone įveliamas į asmeninę keršto istoriją, vėliau virstančią gana epiniu ir ypač Assassin's Creed serijos gerbėjams svarbiu nuotykiu. Žaidėjo valdomas herojus Bajakas patyręs Akylas Medžėjus, kurio misija saugoti bei ginti faraoną ir visus Egipto žmonės. Bet čiagi Bajako likimas susipina su senovės ordino keliais, kai pastarieji nužudo jo sūnų. O atkaklus Medžėjus ryštasi išguldyti šio ordino narius vieną paskui kitą. Tenka pasakyti, kad didžiausias gurkšnis, kurį teks nuryti Assassin's Creed Origins žaidėjams žaidimo pasaulis. Jei lygintume Black Flag ir Origins, tai pastarasis pasirodytų net visai nedidelis. O Black Flag didelę dalį sudaro vanduo. Ir gan vienodas. Tuo metu neaprėpiamas Origins žemėlapis padalintas beveik į 30 skirtingų regionų, kurių kiekvieną pripuolamai apžiūrėti prireiktų mažiausiai kelių valandų. Taigi norintis pereiti žaidimą tiesiog vykdydami pagrindinės siužetinės misijas ir kai kurias šalutines, kad išlaikytų pakankamą veikėjo lygį, ant stalo turės pakloti mažiausiai 30 valandėlių. Žinoma, vos tik užsėdus ant ištikimo Bajako kupranugario galima pasiryšti nukeliauti nuo vieno žemėlapio kampo ligi kito. Ir tai galbūt netgi pavyks. Tačiau skirtingos žemėlapio zonos griežtai suskirstytos lygiais, tad žaidimo pradžioje užsukus ten, kur dar negalima, Bajako galva nusiris labai greitai. Tad taip, žaidžiant kruopščiai ir pagal siužetinės linijos kontūrus, Gizos piramidžių tenka šiek tiek palaukti. Tai, kad žaidimas bei jo pasaulis dabar tokie dideli padarė didžiulę paslaugą Assassin's Creed serijos misijoms, už kurių pasikartojančias misijas ir neįtin smagiai išpildytą žaidimą ši serija vis gaudavo lasdų. Dabar esant tokio dydžio pasaulyje ir skirtingo reljefo zonose žaidimo misijos tapo pakankamai skirtingos, įtraukiančios, bei netgi pasiūlo kažką, ko dar neteko matyti nei pačios serijos žaidimuose, nei veiksmo nuotykių žanro atstovose apskritai. Žinoma, nemažą dalį to vis dar užima buvimas šešėlėje ir tylus pagrindinio veikėjo taikinių likvidavimas. Tačiau dabar Assassin's Creed ne tik atrodo, bet ir jaučiasi kur kas daugiau nei tiesiog tai. Iš čia prasideda ir palyginimai su garsia Witcher 3 dalimi, ir šie palyginimai tenka pastebėti daugiau pelnyti nei perdėti. Kita vertus, absoliučiai pakeista ir iš pagrindų perdirbta kovos sistema, ypač iš pirmo žvilgsnio bei pojūčio, gali palikti kartų įspūdį. Dabar kovos Assassin's Creed primena jaunesnį Dark Souls brolį, ir vien todėl, kad jis jaunesnis, jis praranda patrauklumą. Tai yra tai, kas Dark Souls kovas darė smagiomis šiame žaidime, jų toli gražu tokiomis nedaro. Tačiau prie jų priprantama greičiau nei gali pasirodyti pirmosiomis Assassin's Creed Origins valandomis. Taip pat Origins gelbėja itin platus ginklų pasirinkimas, tad su jais nepabosta eksperimentuoti, o viską itin praturtina lankų įvairovę. Šaudimo iš lanko sistema irgi pakeista ir dabar kiekvienai situacijai numatyta praktiškai po atskirą lanką bei tuntą skirtingų strėlių. Anksčiau Assassin's Creed žaidimuose ir ypač tuomet, kai reikėdavo infiltruoti priešų teritoriją bei likviduoti taikinį, viskas būdavo daroma gana linijiniu scenarijumi.
Tai yra, kuriai aiškiai suflerodavo vieną geriausių būdų nugalabyti taikinį ir įveikti priešų teritoriją. Už tai žaidėjas gaudavo ir 100% sinchronizuotą prisiminimą. Dabargi atvykus prie priešiškos teritorijos darai ką nori. Arba gali daryti viską, ką teko matyti eilėje pastarųjų metų žaidimų. Vietoje Far Cry serijai būdingų žiūronų, kuriais gali iš tolo susižymėti visus priešus teritorijoje, Origins gali išsikviesti Bajako erelį Senu ir iš viršaus susižymėti priešus. Gali įsliūkinti į teritoriją ir atverti narvus su priešu laikomais laukiniais gyvūnais, kaip tą darėme tuose pačiuose Far Cry ar Shadow of Mordor bei Shadow of War. O gali tiesiog įlėkti raitas ant kupranugario ir šienauti visus liktuose retuose filmuose apie senovės Egiptą. Žinoma, išlieka ir senas geras bei patikimas metodas. Įeiti niekam nematant, pašalinti taikinį ir taip pat išnykti. Bet dažniausiai tai gali padaryti taip pat eilę skirtingų būdų. Džiugina, kad kūrėjai sugražino ir pirmosiuose 5 Assassin's Creed serijos dalise naudotą misijų vykstančių ateityje struktūrą. Pastaruoju metu kūrėjai intensyviai ieškojo, kaip jas perkurti ar kuo pakeisti. Bet galiausiai panašu nusprendė grįžti prie to, nuo ko pradėjo. Tad tiems, kas mėgdavo žaidimo intarpus su Desmondu Milesu, bus smagu. Kas dabar yra valdomas veikėjas neatskleisime, bet galime patikrinti, kad žaidimas smagus ir netikėtai traukiantis. Be to, atsidūrus ateities intervaluose galima bus sočiai prisiskaityti informacijos apie praeitus žaidimo įvykius, tą patį Desmondą Milesą ir taip toliau. Kūrėjai tikrai sočiai pažėrė informacijos tiems, kas ją labiausiai vertina. Tad belieka kapstytis ir skaityti. Muzikaliai ir grafiškai tai, kas iškyla prie žaidėjo akis, yra tikras senovės Egiptas ir netgi dar daugiau. Čia ir Aleksandrija, ir Baltoji dykuma, ir Juodoji, ir dar tuntas mažesnių, bet nemažiau žandikaulėje atvėpiančių teritorijų, kurios stebina tiek grafiškai, tiek išpildymu, tiek žaismu. Tad mėgautis Assassin's Creed Origins pasauliu itin patartina didelių žaidimų pasaulio entuziastams. Ir jau nekalbame apie visas žaidimo siūlomas veiklas, kurioms dorai išvardyti neužtektų laiko. Lenktynės hipodrome, senovės Egipto kapaviečių tyrinėjimas, žvaigždynų paieška, o tiems, kas negali pamiršti Black Flag, kuriai specialiai atriekė gabalą vandenyno ir suteikė dar vieną galimybę pažaisti su laivais, tam, kad jau absoliučiai viskas būtų vienoje vietoje, viename Assassin's Creed žaidime. Taigi šiai dienai Origins yra absoliučiai didžiausias Assassin's Creed serijos žaidimas. Ar geriausias? Šiandien atsakyti į šį klausimą yra neįmanoma. Bet ši žaidimo serija jau yra perdėm didelė, perdėm įvairiai ir praktiškai kiekviena dalis turi savo dedikuotų gerbėjų ratą. Tad krikštyti naująjį žaidimą geriausių net ir nebėra prasmės. Ar kūrėjų taktika pralaukti metus vardan žaidimo kokybės pasiteisino? Tikrai taip. Ar pasiteisino kita taktika sugrūsti viską į vieną krūvą? Galbūt ne. Nes visko per daug, padidėja rizika, kad dalies žaidimo siūlomų galimybių žaidėjai taip ir neišbandys. Na, bet tie, kurie išbandys, dėl šio sprendimo tik laimi. Bet kokio atveju Assassin's Creed Origins yra toks žaidimas, kuris žaidėjų dėmesį ir vietą kietajame diske okupuos ilgam. Čia buvo Žaismo DNR ir mes apžvelgėme Assassin's Creed Origins.